prizą. Laimėt, ką nors? Nu, aš tikras, kad jūs laimėsit. Aš pasveikinsiu. Pirmą vietą. O kur kita? Pirmą vietą. Prognozės, robotoks. Į finalą. Kokiu rungtį? Su glitim. Svarbu dalyvauti, ką manėti. Didžiausia mūsų viltis nelaimėt atvažiavo. Tomai, nu? Nežinau. Manau, pagal dalyvių kiekį bus kokia šešta vieta. Pirma Lietuva! Aš žinau, kelintą. Pirma vieta! Kokiai rungti? Visos. Atvažiavom į Taliną. Prie kažkokią viešbučią, kažkokią, kur šau. Bet iš tikrųjų graži vieta štiks viskas. Pilis. Atvažiavom į Sakų kažkokią areną į Robotekso varžybos, dabar 8:30 ir keliaujam užsiimti eilės, nes sakė, bus didelė eilė, o norim įeit patys pirmi, pažiūrėt trasą, įsikurt, pasikraut baterijas, nu ir kažkaip sudaliotose varžybose sėkmingai. Šito arenui vyks Robotekso varžybos, didelė arena, daug dalyvių. Vakar jau buvo Lego diena, tai panevėžiečiai sudalyvavo, sakė, tikrai labai daug žmonių, labai daug dalyvių iš visų šalių, iš viso pasaulio. Matysim, kaip mums šiandien seksis. Nu ką, ėjom į varžybų zoną, patys pirmieji. Varžybos laukia dalyvių. O mes einam apžiūrėt, kokia yra linijos sekimo trasa. Linijos su kliūtim, sekimo trasa, labai svarbus mums dalykai. Nu kaip trasa? Ne. Dairomės po varžybų zoną, renkasi teisėjai, renkasi dalyviai. Čia bus mini sumo ir matyt 3KG sumo. Įvairių technologijų paroda. Kol kas dar tuščia, ramu, einam ieškoti vietų, kur įsikūrė dalyviai. Nu ir bandysim kraut baterijas, taisyti programą, jeigu prireiks. Tikiuosi, po šios dienos bent vienas bus laimingas pasiekęs top 3. Vandens rally trasa, robotai čia nevažiuoja, o plaukia. Galim nuskęst. Čia yra dalyvių zona, kaip matome, žmonių yra draugeliai Latvijoje atvažiavę. Laidzyvų Latvija! You ready to lose Valisijainians in Vinisuma? Yeah? No? Aš pabandysiu praeiti techninę inspekciją Vinisuma, tai su šito roboto. Svėrė 5 gramais per daug iš pirmo bandymo, tai čia reikėjo pjauti, druošti, kažką mažinti, dabar pažiūrėsiu, ar pavyks. Nu, perėjau, atrodo 500 gramų, dabar pamatos dar dydį. Jeigu telpo, gausiu numeriuką ir galėsiu dalyvauti varžybose. Nu ką, laimingas, perėjau techninę inspekciją. Roboto svoris 499 gramai. Keliauju dabar į dalyvių zoną. Toliau kažką taisyti. O dalyvių tai milijonas. Nu, kiek yra dalyvių, galim pasižiūrėti. Iš tikrųjų iš visų šalių, neseniai vardina, iš kokių šalių yra, tai yra iš Anglijos, iš Amerikos, Rumunijos, Ganos, na, aišku, Lietuva, Latvija, Estija, belenkiek daug dalyvių, visi dabar dar ruošiasi, tvarko robotus, sprendžia problemas, keliaujam iki lietuvių, pažiūrėsim, kas pas juos ten vyksta, Nerijus su Nerimės, Nerijau trumpas komentaras, pervažiavai? Vieno pervažiavai.
Nu, tai 5 procentų problemų pas Nerijų išspręsta. Tomai? Nežinau. Šiaip robotai veikia, tai... Nieko nesako. Veiki, veiki. Be komentarų. Mindaugai, ką darai? Mindaugus aišku, kaip visą laiką, jie kažką paskutiniam sekundėm daro būrę. O čia mūsų Kristina. Pusę drąsos pravažiuoju. Bet už pusę neduoda medalių, reikia visą pervažyti. Kas negerai, papasakos? Trys. Ratai išsitepa, jie vėl tampa dulkėti ir tada robotas nebevažiuoja tiksliai. Ir pameta liniją? Taip. Tai ką darysi dabar? Bandysiu arba didin koeficientus, arba šiaip labai gerai ratus nuvalyti. O žinai, kokį turiu pasiūlymą? Nusivalom trasą. Nu, vieni iš vyriausių dalyvių, matom, atsikėlė, gyvi, sveiki. Ką daro? Viską ir gerai programuoja. Ką reikia daryti? Nereikėjo to namuose daryti? Reikėjo. Bet kaip pamatai ir trasą. Renatai, kaip tau? Pervažiau į trasą? Su čitėliu. To prasme. Nukirtau kampą, ratą nukirtau. Nu, jeigu teisėjai negalvoja, kad tai čitinimas, tai gal praeis. Tai va, tokios tokelės, visi kažką daro, stengiasi. Va, šypsausi, tikiuos, ką mano robotai veiks, kai bus startas varžybų. Esu prie linijos sekimo trasos. Pravažiavau ką tik su turbo linija. Dabar laukiu, kada bus linijos sekimas su kliūtėm, stovio eilėj. Ir tavo pirmą bandymą atliksiu. Oh, now it's searching. And you can see the way it's programmed is because the black lines are on the ground. It knows, okay, this is the borders. I'm not going there. The sensors are searching, so it takes some time, and this is why the walls are so important as well. Kristina aiškinasi su teisėjais, jos robotas apsisuko trasoj, bet grįžo taip pačiai vietoj, tai teisėjai nenoriu skaityti laiko, mes manom, kad viskas gerai. Pabandysiu savo linijos sekimo pasileis, žiūrėsim, kas gaus. Kas čia buvo? What happened? Teisėjai, tai nesakysiu to žodžio, bet labai kabinėjęs, ne visi žino tiksliai taisyklės, todėl dalyviai ginčiasi visada. Na, bet pirmo kovą laimėjo mano robotukas. Daugiau bandysim pamokyti teisėjus, kaip čia viskas turi būti. Mes iš Šiaulių, čia mūsų nepaimsiu, tai paprastai. 2-8-6-4-3 sumo pusfinaliai. Čia esam mes, aš, Tomas, Mindaugas, daug Latvijo. Žiūrėsim, kaip seksim. Super.
Nu, pirmi įspūdžiai, pirmi įspūdžiai. Pagaliau.